Jos jau artėja, taip lauktos ir išsvajotos, ateina, kad nudžiugintų savo dovanomis kiekvieną. Ir sukviestų visus, kuriuos mylime ir kurių ilgimės. Jis limitės gau pagrindinį serverį, kad jų artume pasijūstume stipresni ir laimingesni. Žiemiški žemėlapiai privers pakeisti aplinką ir pajusti žiemišką šaltį. Kalėdinės eglutės suteiks skrinių ir raktų, kontraktų bei kreditų. Šventų kalėdų progą linkime gauti pačias geriausias ir išsvajotas dovanas. Ir kad ateinančių švenčių šiluma paliestų ir jūsų širdis, o gyvenimui suteiktų naujų nuostabių spalvų.